Pasibaigus laidai apie sunkią sanarių lygą artritą, išgirdome daug klausimų apie stebuklų pavadintą biologinę terapiją. Šiandien išsamei apie ją. Biologinė terapija jau gydomi ligoniai Vilniaus universiteto ligoninėje Santariškių klinikose, Kauno medicinos universiteto klinikose, Klaipėdos universitetinėje ligoninėje, Panevėžio apskrities ir Šiaulių ligoninėse. Interleukino 6 vaidmuo reumatoidinio artrito patogenezėje. Reumatoidinis artritas yra lėtinė uždegiminė liga, sukelianti sanarių ir daugelio organizmo sistemų pakenkimą. Stiprus abipusis sanarių skausmas ir sustingimas yra reumatoidinio artrito požymiai, tačiau reumatoidinis artritas neapsiriboja sanarių pakenkimu ir gali pažeisti daugelį organizmo sistemų, tame tarpe nervų, kraujagyslių sistemas, plaučius, širdį. Interleukinas 6 – tai pleotropinis citokinas, kuris yra labai svarbus reumatoidinio artrito patogenezėje. Jis aktyvuoja pagrindines uždegimą sąlygojančias ląsteles – neutrofilus ir makrofagus, bei skatina limfocitų ir sinovijos fibroblastų proliferaciją. Veikiant interleukinui 6, liga iš ūmios pereina į lėtinę, aktyvuojamas autoimuninis atsakas, sukeliantis reumatoidinį artritą. Uždegiminėme procese dalyvaujančios ląstelės, tokios kaip makrofagai ir sinovijos fibroblastai, sekretuoja labai didelius interleukino 6 kiekius, kuris toliau aktyvuoja kitas ląsteles. Taip sukeliamas pastoviai vykstantis procesas, kurio metu nuolat būna padidėjęs interleukino 6 kiekis. Jis aktyvuoja imuninį atsaką, vystosi lėtinis uždegimas. Šis nuolatinis uždegimas sanariuose sukelia būdingus reumatoidiniam artritui požymius – skausmą, sustingimą ir patinimą. Lėtinio uždegimo metu fibroblastai išskiria baltymų apykaitos produktus. Interleukinas 6 aktyvuoja osteoklastus bei stiprina kitų citokinų poveikį. Šie procesai sukelia kremzlės destrukciją, negrįžtamus kaulų ir sanarių pažeidimus, stebimus sergant reumatoidiniu artritu. Interleukino 6 molekulė, čia pavaizduota žaliai, veikia prisijungdama prie interleukino 6 receptoriaus GP130 molekulės komplekso. Interleukino 6 receptorius, čia pavaizduotas geltonai, o GP130 molekulė raudonai. Ląstelėse, tokiose kaip makrofagai ar neutrofilai, kurios turi interleukino 6 receptorius savo membranos paviršiuje, interleukino 6 jungiasi tiesiai prie membranos paviršiuje esančio interleukino 6 receptoriaus GP130 komplekso ir sukelia ląstelės aktyvaciją. Žmogaus organizme tik nedaugelis ląstelių turi membraninius interleukino 6 receptorius, tačiau yra žymiai daugiau savo membranos paviršiuje turinčių GP130 molekulių. Tirpus interleukino 6 receptorius, kuris susidaro atsiskyrus nuo ląstelio membraniniam interleukino 6 receptoriui, gali prisijungti interleukino 6 molekulės ir aktyvuoti tas ląsteles, kurios turi GP130. Tokiu būdu interleukinas 6 gali veikti daugelį ląstelių visame organizme. Greta pagrindinių poveikių, sanarių uždegimo ir destrukcijos, didelis interleukino 6 kiekis ir tirpūs interleukino 6 receptoriai sukelia daugelį sisteminių reumatoidinio artrito simptomų. Sanarių patinimas ir skausmas yra susiję su cirkadiniais cirkuliuojančio interleukino 6 kiekio svyravimais. Ligos aktyvumas taip pat koreliuoja su interleukino 6 kiekio padidėjimu organizme. Interleukinas 6 sukelia ūmios fazės baltymų, tokių kaip hepcidinas ir C reaktyvusis baltymas sintezę kepenyse. Padidėjęs hepcidino kiekis mažina geležies absorpciją ir didina jos atsidėjimą makrofaguose, o tai gali sukelti anemiją. Dėl šios priežasties bei dėl interleukino 6 poveikio sergantieji reumatoidiniu artritu dažnai jaučia nuovargį. C reaktyvusis baltymas yra sisteminio uždegiminio proceso rodiklis. Padidėję jo kiekiai yra susiję su reumatoidinio artrito simptomų paūmėjimu. Padidėjęs CRB kiekis taip pat didina riziką susirgti širdies ir kraujagyslių ligomis, kurios yra pagrindinė mirtingumo priežastis sergant reumatoidiniu artritu. Kaip pamatėme, reumatoidinis artritas yra lėtinė uždegiminė liga, pažeidžianti daugelį organizmo sistemų. O citokinas interleukinas 6 sąlygoja tiek sanarinius, tiek bendruosius reumatoidinio artrito simptomus.